Kai sprendžiate 28 uždavinį, reikia žinoti, kokios tiesės yra prasilenkiančios ir mokėti jas nustatyti brėžinyje. Prasilenkiančios tiesės yra tokios, per kurias neįmanoma nubrėžti vienos plokštumos. Viena iš tų tiesių guli kažkurioje plokštumoje, o kita kerta tą plokštumą. Tai dabar pasižiūrėkime. Štai mūsų ta briauna, su kuria mes tikriname, prasilenkia ar ne, yra AD. Štai šita briauna, AD. Tai jeigu mes į ją pažvelgsime, mes rastumėm šitam gretasienyje jai lygiagrečių briaunų. AD būtų lygiagreti BC, štai. Taip pat šiai briaunai būtų lygiagreti A1D1 ir šiai briaunai būtų lygiagreti B1C1. Lygiagrečios briaunos, tai jau neprasilenkiančios briaunos. Taigi aš iš karto ir išbraukiu tos, kurios man netinka. B1C1 yra lygiagretu, A1D1 buvo lygiagretu ir BC lygiagretu. Jau šitų nebetikrinsiu. Dabar pasižiūrim į kitas. A1B1, štai šita briauna. Šita briauna, jeigu aš ją pratęsčiau, jinai niekada nesikirstų su pagrindo plokštuma, taip kad taip, šios tiesės yra prasilenkiančios. C1D1 yra lygiagreti A1B1, ji taip pat prasilenks su briauna AD. Prasilenkianti yra, dabar CC1. CC1 tiesę pratęsus, jinai taip pat niekada nekirstų mūsų tiesės AD ir akivaizdu, kad jos nėra lygiagrečios. CC1 taip pat prasilenkia su mūsų briauna AD. Na ir BB1 taip pat prasilenkia su mūsų briauna AD. Buvo 3 tiesės lygiagrečios, o 4 yra prasilenkiančios. Baigta. Šis uždavinukas buvo paskutinis, kuriame buvo automatinis taisymas. Kitus uždavinukus turėsite jau išsitaisyti ir rašyti savo balus patys.